Sveiki. Jūs jau žiūrite trečią uždavinį iš serijos ruošimės egzaminui. Ir šį kartą išspręsime štai tokį uždavinį. Taigi, dėžėje yra 3 raudoni ir 4 geltoni vienodo dydžio mediniai rutuliai. Ir iš dėžės atsitiktinai mes išimame 3 rutulius. Tegu atsitiktinis dydis x geltonų rutulių skaičius tarp ištrauktų. Ir mūsų prašo. Pirma, užpildyti atsitiktinio dydžio x tikimybės skirsnį apibrėžiančią lentelę. O antra, apskaičiuoti atsitiktinio dydžio x matematinį viltį. Arba, kitaip sakant, dar vadinamą vidurkį. Taigi, pradėkime, aišku, nuo pirmos uždavinio dalies. Taigi, pirmiausia, visuomet, jeigu mes norime sudaryti atsitiktinio dydžio skirstinį, tai mums reikia įsiaiškinti, kokias reikšmės gali įgyti šitas atsitiktinis dydis. Kadangi atsitiktinis dydis x yra apibrėžtas kaip geltonų rutulių skaičius tarp ištrauktųjų, o matome jo iš sąlygos, kad geltonų rutulių yra duota 4, o iš dėžės mes išimame 3 rutulius, vadinasi, galim tokie variantai. Kad atsitiktinis dydis įgys reikšmę 0, nes gali būti taip, kad mes neištrauksime nei vieną geltoną rutulį. X gali būti lygus 1, jeigu mes ištrauksime vieną geltoną rutulį. X bus lygus 2, jeigu mes ištrauksime 2 geltonus rutulius. Ir X bus lygus 3, jeigu mes ištrauksime 3 geltonus rutulius. O 4, aišku, jau ištraukti nebegalime. Reiškia, atsitiktinis dydis X reikšmės 4 nebeigis, nes nors ir yra geltoni rutuliai 4, bet mes traukime tik tai 3. Taigi, mes galime jau dabar sudaryti tokią kaip lentelę, reiškia maždaug kaip atrodys tas skirstinys. Reiškia, pirmoje eilutėje reikšmės užrašomos, kokias gali įgyti šitas atsitiktinis dydis. Na, o iš karto ties kiekvieną reikšmę, reiškia, papačią mes rašysime tikimybės. Mes būtent skirstinį mes taip ir sudarome, reiškia, užrašydami tikimybės, kurias gali įgyti kiekvienas iš tų atsitiktinio dydžio reikšmių. Taigi, tam, kad mes šitą lentelę užpildytume, tai mums būtent reikia paskaičiuoti šitas tikimybės po 1, po 2, po 3 ir po 4. Taigi, pirmiausia, aišku, ir, na, žinoma, turėtume atkreipdėmėsi tai, kad mes, aišku, spręsime, tai yra skaičiuosime šitas tikimybės pagal klasikinį metodą, tai yra skaičiuojant palankės baigtis ir visas baigtis, ir tuomet vieną iš kitos padalindami. Taigi, kadangi, žinoma, skaičiuojant visas šitas tikimybės viso baigčių bus tas pats skaičius, tai mes galbūt ir pradėkime nuo to, kad pirmiausia ir paskaičiuokime, kiek iš viso galimybių yra ištraukti 3 rutulius iš 7. Tai ir bus viso galimybių tiesiog ištraukti tos 3 rutulius. Taigi, taikome derinių skaičių, tai yra iš 7 po 3, o derinius naudojame dėl to, nes traukiant rutulius, eilės tvarka yra nesvarbi. Taigi mes jau paskaičiavome, būtent kaip ir sakau, viso baigčių skaičių. Šitą skaičių mes naudosime visom šitom 4 tikimybėm paskaičiuoti, o dabar būtent pereikime prie konkrečios tikimybės, tai yra pirmosios tikimybės. Tai yra, kad atsitiktinis dydis įgis reikšmę 0. Taigi, atkreipkime dėmesį, kad atsitiktinis dydis įgis reikšmę 0. Tai yra, kad mes neištrauksime nei vieną geltoną rutulį, atsitiks tik tai tokiu atveju, jeigu traukiant 3 rutulius, mes ištrauksime visus 3 raudonus. Vadinasi, mes skaičiuojame derinį iš 3 po 3, reiškia tiesiog iš 3 raudonų rutulių pritraukime 3 rutulius, vėl eilės tvarka yra nesvarbi, vadinasi, naudojame derinius. Ir štai dabar jau galime paskaičiuoti tikimybę. Tai
kaip ir sakiau, tikimybė yra palankių baigčių skaičius padalintas iš visų baigčių skaičiaus. Ir mes gauname, kad vienetą daliname iš štai taip išsiskaido šitas derinys, reiškia 7 kart 6 kart 5 padalinta iš 3 kart 2 kart 1. Kam gal, jeigu neaišku, kaip išsiskaido šitas derinys, jūs galite pasižiūrėti pamoką apie derinius, esu šitą pamoką sukūręs. Taigi ir gauname tikimybę 1/35. Štai jau galime ir užrašyti pirmąją tikimybę į mūsų skirstinę lentelę. Dabar paskaičiuokime antrąją tikimybę. Taigi palankių baigčių skaičių jau dabar randame štai taip. Reiškia, kadangi antroji tikimybė yra, reiškia, skaičiuojame mes jau tokią atsitiktinę dydžią, kaip kad ištrauktas vienas geltonas rutulys. Vadinasi, jeigu mes traukime iš viso 3 rutulius, tai reiškia, mes turėtume ištraukti vieną geltoną iš 4, jis yra viso 4 geltoni, ir 2 juodus iš 3, jo, tai ne juodus, o raudonus. Aš čia paskui, kai rašiau matytas spalvas, šiek tiek susimaišiau, kad tai yra 2 raudoni iš 3. Taigi, kadangi yra žodelis ir, tai yra traukime ir geltoną, ir juodą, tai ir tiesiog tada mes irgi naudojame derinius iš 4 po vienetą, tai yra paskaičiuoti, kiek yra galimybė ištraukti va tokį, ir derinį iš 3 po 2, kad paskaičiuoti, kiek galimybė ištraukti 2 juodus, ir tas galimybės sudaugime. Taigi, kaip jau ir nustatėme, sakiau, kad viso baigčių kiekvienai tikimybė bus paskaičiuoti tas paskaičius, tai tiesiog iš karto vėl perėmėme tuomet prie tikimybės po 2 skaičiavimo, vėl vardiklyje viso baigčių skaičius, o palankių baigčių skaičius yra skaitiklyje, vėl paskaičiuojame tiesiog ir gauname atsakymą 12/35. Įsirašome į skirstinę lentelę jau antrąją reikšmę. Taigi, na dabar skaičiuojant tikimybę po 3, atkreipiam dėmesį, kad dabar mes skaičiuosime tą variantą, kai atsitiktinis dydis įgyja reikšmę 2, vadinasi, jau turėsime ištraukti 2 geltonus rutulius. Na, jeigu mes visą traukime 3, vadinasi, raudoną, mes jau turėsime ištraukti tai 1. Taigi, vėl skaičiuojame to pačiu principu, reiškia, iš 4 geltonų įmame po 2, mes 2 traukiame. Ir raudonus traukdami įmame iš 3 po 1. Ir vėl sudauginame, nes įmame ir geltonus, ir raudonus. Tai vėl viso baigčių skaičius tas pats. Tiesiog padalijame šios 2 skaičius gautus. Ir mūsų tikimybė yra 18/35. Įsirašome dar vieną reikšmę. Paskaičiuojame paskutinę tikimybę. O paskutinė tikimybė tai yra, kad atsitiktinis dydis įgis reikšmę 3. Tai yra, kad mes traukdami 3 rutulius ir ištrauksime 3 geltonus. Tai tiesiog reiškia ir vėl užrašome derinį, kad iš 4 geltonų mes traukime 3. Na ir aš aišku jau nebedauginau, nors galėjau parašyti, kad kart derinys iš 3 po 0. Reiškia, iš 3 raudonų mes turėtume, neištraukti nei vieną raudoną, bet tiesiog, kadangi akivaizdu, kad tai bus reikšmė 1, tai aš tiesiog to jau ir neberašiau. Taigi, turiuomenį tas vienetas, tai ta reikšmė, kad ištraukti raudonų. Taigi, vėl viso baigčių tas paskaičius, tiesiog padalijame palankių baigčių skaičių iš viso baigčių skaičiaus. Ir gauname, kad tikimybė P4 yra 4/35. Na ir aišku, kai susidarome tokią lentelę, mums reikia pasitikrinti, ar jinai yra sudaryta teisingai, o jinai bus sudaryta teisingai, jeigu mes sudėję visas tikimybės, gausime vienetą. Sudėję visas tikimybės, gauname vienetą, matome iš čia, vardikliai yra tie patys, tai čia bendrai vardiklinti nėra ko. Taigi tiesiog sudedame skaitiklius ir gauname 35/35. Ir gauname vienetą. Vadinasi, skirstinė lentelė sudaryta teisingai.
Taigi, sudarę skirstinę lentelę, mes galime pereiti prie kitos uždavinio dalies, tai yra paskaičiuoti atsitiktinio dydžio x matematinę viltį. Matematinė viltis paprastai yra žymima raide E, o skliausteliuose yra nurodomas reiškia būtent tas atsitiktinis dydis, tai yra raidė, kurią mes pažymėjome tą atsitiktinį dydį. Na, o formulė reiškia apskaičiuojama štai taip, reiškia. Primenu, gal kas primiršo, kad tai yra sumos ženklas, tai yra mes sumuosime, reiškia, štai tokias sandaugas. Kiekvieną kartą reiškia, čia indeksas reiškia, rodo, kurią būtent m reikšmę ir kurią būtent p reikšmę mes įmame. Reiškia, čia yra m1, m2, m3, m4, čia yra p1, p2, p3, p4. Na, aiškiau būtų, aišku, jeigu aš tiesiog užsirašyčiau šitą sumą štai taip. Kitaip sakant, žodžiais, jeigu dar nusakyti, kaip yra apskaičiuojama matematinė viltis, tai tiesiog reiškia, mes atitinkamą m reikšmę padauginame iš tikimybės, jog atsitiktinis dydis įgis tą reikšmę, plus kita m reikšmė padauginta vėl iš atitinkamos tikimybės, plus kita m reikšmė padauginti iš atitinkamos tikimybės ir plus paskutinė m reikšmė padauginti iš atitinkamos tikimybės. Tai ką jau užrašiau štai čia. Na, dabar tiesiog įsistatome reiškia atitinkamas reikšmės, tai yra m1 yra lygu 0, p1 yra 1,35. Taigi, m2 yra 1, p2 yra 12,35, vėl tai įsistatome. M3 yra 2, P3 yra 18,35, įsistatome. M4 yra 3, P4 yra 4,35, įsistatome. Dabar beliko paskaičiuoti. Taigi, pirmas dėmuo yra 0, antrasis yra 12,35. Trečiasis yra 36,35. Taip, na, o paskutinis yra 12,35. Vardikliai pasimenu, kad yra vienodai, reiškia, mums tiesiog tai reikia skaitiklius sudėti, nes skaitiklius sudėję gauname 60. O 60,35 yra galima užrašyti išskirdami sveikąją dalį, vienas sveikas ir 5/7. Taigi, atsakymas yra vienas sveikas ir 5/7.